LRT Radioteka. Radio laidos, tinklalaidės, muzika. Pas Nemirą. Labą dieną. Kviečiu į laidą Pas Nemirą. Esu Nemira Pumprickaitė. Na ir turiu prisipažinti, kad savo šiandieninės viešnios laukiau, nes pasikviesti ją į studiją nėra taip jau labai paprasta. Priežastis labai paprasta. Ji tiesiog šiuo metu gyvena ne Lietuvoje, čia tik vieši. Tai labai laikina, tiesiog ji dabar eina, jai valstybės paskirtas pareigas, todėl didesnę laiko dalį leidžia ne Lietuvoje. Kai jau sulaukiau, kad ji yra Lietuvoje, tai supratau, kad kalbėti su ja yra labai apie daug ką. O kada reikėjo atsirinkti, kam skirti daugiausia dėmesio, tai man viskas tada susidėliojo į tarsi tris tokias skrynes. Meninė, nes ji tapytoja. Akademinė, nes ji dėstytoja ir parodų kuratorė ir diplomatinė. Tai yra ambasadorė prie Švento Sosto ir Maltos ordino, Sigita Maslauskaitė Mažylienė šiandien studijoje. Labą dieną. Labą dieną, ačiū, kad pakvietėt. Ar aš teisingai sudėliojau tas tris skrynes, ar jūs kitaip matot savo? Labai teisingai, labai. Gerai, tai kas tada jūs labiausiai? Nes tas diplomatinis darbas, jisai šiandien yra, bet jisaigi toks laikinas, sakyčiau, ir man regis antros kadencijos negali būti ne, prieš negali būti. Tik vienai kadencijai yra skiriami, skirtingai negu kitose kažkur ambasadose. Bet jūs neatsisakėte meno, prieš savaitę atidaryta paroda dar tebe veikia. Jūs jau nebesate bažnytinio paveldo muziejaus direktorė, bet jūs nevedate muziejaus lankytojams ekskursijų, bet jūs kuruojate parodas, skaitote paskaitas. Ir religinė tematika. Aš turiu galvoje, pavyzdžiui, šventą Juozapatą Kuncevičių. Ir vedate dailės ekskursiją Antano Samuolio parodoje. Tai kas jūs labiau esate šiandien vis dėl to? Ačiū, čia žinokit, galiu įkristi kokią nors tokią sunkią psichinę ligą galima susirgti, jeigu jau labai, labai rimtai žiūrėčiau į šitą savo vaidmenis ar šito savo pašaukimus, ar menininkė, ar menotrininkė, ar paveldo specialistė, ar diplomatė. Bet labiausiai turbūt vis tiek sakyčiau, kad esu tapytoja menininkė, nes turiu tą tokį, gal čia kokį jau senovišką, sustabarėjusį suvokimą, kad ką žmogus daro nuo mažų dienų ir ką jisai daro ilgiausiai, tuo jis ir yra, nu, labiausiai, nežinau, kaip sakyti, profesionalas, ar nežinau, tokį turėjo, nežinau, mano karta, ar aš tokį supratimą, kad, pavyzdžiui, jeigu muzikantas, tai jis nuo mažų dienų groja ir paskui tampa muzikantu. Jeigu menininkas, tai jis turi pradėti piešti nuo mažų dienų. Tai štai mano tas menininkės kelias prasidėjo čia pat, tai Konarskio gatvėje, Vienožinskio, dabar Vienožinskio vaikų dailės mokykloje, tuo metu buvo Konarskio, ir tai buvo sovietmetis, gudus dar sovietmetis, mes ten maži, 85-86 metai, bet tuo gudžiu sovietmečiu Vienožinskio, tuo metu Konarskio vaikų dailės mokykloje dėstė žvaigždžių žvaigždės, dabar gyvieji klasikai Arvidas Šaltenis, Petras Repšys, Teresė Marija Rožanskaitė, Piekuras, nu žodžiu, galėčiau dar turbūt vardinti ir vardinti, tai vat tie žvaigždės, jie, vat buvo ta vaikų dailės mokykla, nors mes dar buvo mažučiai, aš net iki paauglystės, ten, sakykime, 12-13 metų, nu, buvo toks, nu, kaip nelabai supranti, kas vyksta, bet kažkoks laisvo oro gurkšnės. Vis tiek toj sovietiniai mokykloj būtų ir gerų mokytojų, aišku, savaime prisimenu juos, čia dabar rugsėjo pradžia, bet ne, nu, ta sistema vis tiek buvo sistema ir buvo daug tos tokios, sakykime, nu, tikrai ne tam tikrą prasme tokių represijų, to mušro, taip toliau. Tai va tas meno pasaulis susijęs ne tik tai su tuo, kad aš ten paimu teptuką, ten pradedu ten piešti, bet susiję ir su to tokiu nusuvokimu, kad tai yra kažkas kito, kad ten yra kitokie pokalbiai, kad ten vinu kvepiantis Arvidas Šaltenis mums mažiems kaip lygų su lygiu varto Edvardo Muncho, Van Gogo, Sezano, nu ir ten ir Samuolio, Vienožinskio ir kitų, žodžių, katalogėlius, ten ta tokiagi tuo metu prasta dar palyginus spauda, bet mes jie apspytę, užgniaužę kvapą, visi ten žiūrim, aptarinėjam. Žodžiu, tas, nu, tas vat meno pasaulis toks buvo tarsi ir to tokio kažko dar daugiau, kažkas, na, plus. Bet aišku, kad labai myliu ir tas kitas skrinaitės ir tos dalykus į jas sudėtus, tik jie ateina vėliau mano gyvenime. Pavyzdžiui, menoti
yra dailėtyra, kas va čia būtų ir kuratorystė, muziejininkystė, tai jau ateina po nepriklausomybės, aišku, savaime, tai ir Dailės akademijoje jau mokiausi po kovo 11-osios. Bet tas ateina jau tokiam, nu, sakykime, jaunam brandžiam amžiuje, kuomet trūks toks ištroškęs protas žinių ar kažko ištroškęs, nu, to, ko ne visai duoda tas toks meno pasaulis, ta prasme, nu, tapyba kaip empirinis toks dalykas, kur tik tai maišai dažu, stovi prie molberto, eskizuoji tapai, kur tarsi, nu, dar tas toks, nu, tos antenytės jau tokios, matyt, geriau išsivyščiusios gaudo jau aplinkui žinių troškimas žinių. Tai čia irgi lemia tas irgi 20 amžiaus paskutinysis dešimtmetis, pats kontekstas, visi gal atsimenam, kad nu pradeda steigtis įvairios institucijos, įvairios fondai, įvairios stipendijos. Ne taip žinoma, kaip dabar jau neregėta gausybė galimybių, bet tuo metu irgi tas troškulys daugelį mūsų gena kažkur į užsienį. Tai mane tas troškulys labai taip, nu, tiesiog laimingai nuveda į amžiną į miestą, į Romą. Ir ten aš norėjau būti, tai pragmatiškai mąsčiau, kaip ir irgi vat, nemažai mūsų, iš mano, pavyzdžiui, kurso mąstėm, nubaigus tapybą, kad valgyt duonai, užsidirbti, kad liktai tarsi restauratoriaus specialybė. Aš kaip yra... tik norėjau klausti, taip. Ar jūs supratot, kad iš tapybos jūs neužsidirbsite duonai, kad jūs važiavote į Romą studijuoti bažnytinio pavaldo? Taip, supratome. Ir ne aš ir kalbu daugiskaitos pirmojų asmenių, nes, nu, manau, galiu taip sakyti, žiūrėdama į savo aplinką, į savo draugus, į savo kursiokus. Labai aiškiai supratome, taip, buvo jau tos galimybės, va, tenai, nu, ir gal kažkokios ten ar stažuoti, ar studiją, kur tu gali tarsi pratesti tą savo menininko kūrybinį tokį egzistenciją, bet tai visą laiką buvo laikina ir ne taip gausu, kaip dabar. Tikrai yra, nu, tikrai yra daug pasiekta Lietuvoje, valio. Žodžiu, tai ir tas bendradarbiavimas ir tarptautiniškumas tuo metu, nu, nepalyginamai buvo menkesnis. Tačiau, pavyzdžiui, aš bandžiau ir metus būti laisva menininkė ir iš to pragyventi. Irgi labai įdomios patirtis, ten tuo metu vadinasi, dirbau su gatvės vaikais. Iš tokių sudėtingų šeimų, ten visokių bandžiau tokių šiek tiek pedagoginių dalykų, bet daugiau būti jau menininkė, ne, ir po metų supratau, kad neįmanoma. Neįmanoma ir tada pradėjau darytis, nu, restauravimas, man atrodo, arčiausiai tos tapybos prigimties, bet pasirodo, kai aš parašiau laišką instituto centralė per restauro Romoje, centrinis Romos institutas, restauravimo tokia prestižinė institucija, aš tada nelabai žinau, atsiminkim, ne interneto laikai, ne e-mailą, parašau ten kažkokį laišką, man ateina brošiūrėlė, toje brošiūrėlėje papasakota, ką turiu daryti, kad įstočiau, ir dabar neatsimenu, kokiu būdu aš susisiekiu su Giovanna Lozoraitis, na, štai ambasadoriaus Kazio Lozoraičio žmona, kuri garsi žymi restauratorė, tik tai nežinau, ar girdžiu jos žodžius telefonu, ar matau laiškę, dabar nepasakysiu, bet ta žinia jos labai aiški. Sigita, nestokite, neįstosite. Tai yra prestižinė institucija, tai yra ten tie 14 žmonių į vieną vietą ir neužtenka, kad jūs baigusi tapybą, aišku, labai gerai šaunuolė, bet ten reikia fizikos, chemijos žinių ir tai stoja visas pasaulis. Ir ji tame, toje žinioje jos ir yra va, tas balsas, kad jis sako, paieškokite kokių menotyrinių studijų Romoje. Tai va, tai čia šiek tiek sujungtis jau su ta kita skrinė, kuri galbūt... tai ir aš atsiduriu tada popiežiškajame Grigaliaus universitete, pirmosios stipendijų paieškos man taip pasiseka. Tai va, ir 3 metai bažnytinio paveldo studijų, nu taip verstusi tas dalykas, bet aišku, tai labai tokios menotyrinės studijos. Ir tada grįžusi iš Romos, aš stoju į doktorantūrą Vilniaus dailės akademijoje, nu ir jau tapusi menotyros mokslų daktarė, galiu jau prisisekti tą antpetį, kad šalia tapytojos jau su pasididžiavimu sakyti, kad aš atsiduriu ir menotyrininko profesionalų ceche. O tada muziejinė veikla, kuri irgi yra, nu, toks atrodo, kad dar muziejai, muziejininkai ir taip labai ištobulėja mūsų, bent jau Lietuvoje, o ypatingai sostinė per pastaruosius 10 metų muziejininkystė, muziejai, bet
2004-2005 metai, kuomet steigėsi bažnytinio paveldo muziejus, tai buvo irgi nu, toks kaip kažkoks pasidaryk pats, tai yra pirmasis privatus muziejus, ką jis reiškia, kaip suprasti, nu, visi dalykai, finansiniai, restauraciniai, koncepcijos, strategijos ir visi šitie buvo nu, naujovės, tiek savokos, tiek pats vyksmas. Ir toks kaip gaivalas ir irgi toks jauti, kad nustokoji ir tų žinių, ir raumenų. Ir čia tada įsiveda į dar vieną tokią mokyklą, į kurią aš visai netikėtai, nu jį tiesiog pas mane ateino, ne, aš tai Kelno arkivyskupijos muziejininkai, aukščiausio rango profesionalai, reiškiasi Kelnas, nu žinoma, ne, pietų Vokietijos dalis, kur savotiška tokia specifinė turi tą tokią ir krikščionišką, ir lobynų, ir muziejininkystės labai įdomią tradiciją. Ir ten ta mokykla, tie profesionalai, kurie pradėjo kurti bažnytinio paveldo muziejų, nu, buvo neįkainojama patirtis. Ir paskui dar ir lydėjo kurį laiką ir visokeriopai, ir profesionaliai, ir finansinė, ir strateginė paramomis. Tai va, tai tos, va, gal tiesiog sakyčiau, kad nu, toks mokymasis, aišku, gal kaip klišė skamba, mokytis visą gyvenimą, bet nu, ką padarysi, pasakojimai kartais susideda iš klišio. Jūs bet buvo pirmoji direktorė to muziejaus? Taip. Tai va, tarsi mano va, tas kelias, kurį čia greitą kalbę bandau pasakyti, nu, vis per tokį kažkokį per mokymosi raktą jisai matomas, aš bent jau jį matau. Aš ties tuo bažnytinio paveldo muziejum dabar noriu trumpam stabtelti. Pirmiausia, aš noriu prisiminti, kad tuo metu, kai jūs vadovavote muziejui, tai buvo beros 2018 metai, buvo tokia surengta paroda skirta Šventam Kazimierui ir tai buvo toks didelis bum, sakyčiau, tiesa, nes tai buvo juk eksponatai atkeliavę iš Italijos, iš Florencijos, iš Medičių lobyno, bet to buvo, man regis, ten iš Palermo ir tai buvo sudėtinga tokią parodą suorganizuoti. 2018 metai, tai visi šventėme Lietuvos valstybės na, šimtmetį, ar ne, taip vasario 16, 1918 metų. Ir tuo metu visi nėrėsi iš kailio, visos kultūros ir mokslo meno institucijos, nu, tikrai buvo ir aišku, ir finansavimai atatinkami, nu, žodžiu, tikrai, to noriu sakyti, nu, ta mūsų paroda buvo bažnytinio paveldo muziejaus tikrai įspūdinga, bet daug darė ir kiti kolegos, bet čia gal netgi šiek tiek yra 18 metai tarsi kulminacija, tarsi taip, ką gali bažnytinio paveldo muziejus, tai jisai taip turi kažkaip kalbėti savo rėmuose, savo kalba, bet įvadas vis viena yra prieš tai, prieš 2 metai, prieš šitą, prieš 18 metus Florencijoje, Piti rūmose, daroma paroda skirta Medičių lobynams ir ten įvyksta keletas nu, tokių svaiginančių atradimų. Žodžiu, tai, ką žinojo Švento Kazimiero kulto tyrinėtojai, pradedant Pauliu Rabikausku ir ten, ką aš jau paskui surankėjau ir taip sakant, sudėjau į savo disertaciją ir galų paskui ir knygą, tai visi žinojome ir aš ten kartojau tyrinėtojų ir ką teko surasti, kad Mikalojus Steponas Pacas, Vilniaus arkivyskupas, siunčia į Florenciją, Kozimui trečiajam paprašius, Šventojo Kazimiero relikviją ir tokios buvo nu, įsitikinimas ir dokumentai bylojo, kad ta relikvija jisai siunčia įvyniojas į tokį pergamentą. Nu, tai buvo šlaunikaulis. Taip, šlaunikaulis. Tai reikėjo atverti kapą, kad išimtum tą šlaunikaulį. Pacas atvėrė. Medičis jį įtikino? Taip. Kokiu būdu? Jo. Čia irgi pasidalina tarsi tokio pasakojimo apie Švento Kazimiero relikvijų dalinimą. Viena tokia, kaip ir sakyti, tradicija byloja, kad dosniai buvo dalinamos baroko epochoje relikvijos. Kita tradicija byloja, kad ne, buvo jų gailima. Galiausiai 1922 metų dokumentai rodo, kad nėra Švento Kazimiero relikvijos, jau taip labai išdalintos. Ten buvo padaryta 20 amžiaus pradžioje inventorizacija, bet taip, jis nu, yra kauleliai, taip, taigi čia viena iš tokių stambiausių, didžiausių relikvijų. Taip, aš manau, kaip ir dabar Paco laikais, tai 17 amžiaus pabaigoje, tai yra nu, tokia procedūra, ganėtinai, sakytume, teisinė, reglamentuota, turi būti komisija, turi būti protokolas, tas atidarimo įvykis nėra kažkur ten
naktį paslaptingai kas nors eina atidaryti ir išimti relikvijos, ne, yra komisija, žodžiu, bet viskas. Bet Medičis už tai turėjo susimokėti, už tą ne, jisai, čia buvo tokie va, diplomatiniai, kultūriniai mainai. Jisai to ir pažadėjo atsiųsti savo Florencijos šventosios, Marijos Magdalenos de Paci relikviją. Bet grįžtant prie to atradimo, kuris įvyksta 16 metais ir užkuria mūsų ambicingą 18 metų projektą, taigi tas kartojimas, nu maždaug, nu taip, iš Vilniaus, nu ką tas Vilniaus vyskupas, tai paėmė tą relikviją ir ten susuko į kokį pergamentą ir atsiuntė į Florenciją. Ir štai 18 metais paaiškėja, kad pergamentas tvarkoj, viskas ten buvo, autentiškumas buvo, bet pacas, tą kaulelį, jisai įdėjo į sidabrinę dėžę. Ta sidabrinė dėžė įdėjo į gintarinę didžiulę dėžę, nu sakykime taip, iki maždaug 80 cm dydžio. Ta gintarinė dėžė yra Gdansko auksakalių darbas. Ji yra išpuošta dramblio kaulo inkrustracijomis, kurių yra, neatsimenu dabar, apie 100 įvairių Lietuvos ir Lenkijos globėjo atvaizdų. Virš tos gintarinės dėžės Šventasis Kazimieras, irgi dramblio kaulo, ne, gintaro pavidalu, kaip vytis joja, vytis, grinai raitelis. Tai yra neapsakomo grožio didžiulis objektas ir jis buvo Medičių lobyne ir jo nieks iki 2016 metų nesiejo su tuo kaulu, nes Kozimas jį gavęs, ir plus dar iš Vilniaus, įsivaizduokit, iš, nu, sakykime, iš tuometinės Europos, tokios šiaurės rytų provincijos, pacas dar pridėjo prie tos dovanos gintarinių žvakydžių komplektą. Tai, žodžiu, tai buvo, nu, ne tai, kad tai yra labai prabangi dovana, bet mes užsimerkime, gerbiami klausytojai, ir įsivaizduokime, kokia buvo, nu, Vilniaus katedra, Vilniaus, kokie mes buvome, nu, turtingi, kiek turėjom grožio, nu, tuo net sunku patikėti. Taigi jis ne paskutinės paėmė žvakydės, taip, tai karališka dovana, tai išskirti. Bet jis iš tikrųjų, nu, kokio mes buvome vis tiek, nu, tarsi, kai dabar tiek daug prarasta, ypač kas dirba pavelde, mato, nu, skaitai, matai, negali patikėti, kad štai tokios buvo dovanos. Ir visą tai yra matoma, tai yra taip, dar. Ir tais 16 metais apie mūsų tą vat skyrių, kuris kalbėjo apie Švento Kazimiero ir Magdalenos de Paci relikvijas, tai yra tos diplomatinius, kultūrinius tarp Paco ir Kozimo mainus, sukosi visas parodos, galima sakyti, gyvenimas, nes tai buvo atradimas, nepaisant, kad paroda milžiniška ir buvo ten daug. Daugybė kitų šedevrų ir didelių vertybių, bet tai yra, kad tiesiog buvo visi, nu, šitaip atrasti, o atrado taip, ten vos ne draugas matematikas muziejininkui patarė nueiti saugyklas ir patikrinti, ar taip yra. Čia kartais tai būna, nes visi būna palinkę skaito, o ne naina pažiūrėti. Tai čia, čia lietuvis matematikas? Ne, italai, viskas vyksta italai. Ir tada, jau žinant tą, nu, turint katalogą, turint visas šitas žinias, 18 metais, ne, nu, jau troškome ir, aišku, florentiečiai jau turėjo sutikti, nes mes jiems skolinome Marijos de Paci relikviją tą kart iš jų Medičių lobynų parodai, kad atveš Šventąjį Kazimierą. Ir čia dar irgi noriu tokiu susieti, kur aš vat pajutau ir kartais dabar savo netgi, nu, tam diplomatiniam darbe naudoju, kad ir aišku nieko nuostabaus, kad istorijos, meno, paveldo temos yra tos, kurios labai atrakina, nu, pokalbius. Pralaužia, nu, tam tikrus, tikrai, nu, pavyzdžiui, 18 metais lankosi Italijos prezidentas Mattarella. Valdovų rūmose didžiulio italų menų išskirta paroda, kiti renginiai, nu, bet jis be abejo ateina ir į bažnytinio paveldo muziejų pasižiūrėti šito dalyko. Šitų jau, nu, man atrodo, vertybių, tai vat jau kur čia tas auksas, sidabras ir Šventasis Kazimieras ir Magdalena de Paci. Bet mane į protokolo žmonės įspėja, kad, nu, ką nors, žodžiu, tokio, kad asmeniškai, kad prezidentas, nu, vis tiek jau iš čia nuvargęs, čia paskutinė vizito diena, kad taip jau kažkaip tai būtų tokio žmogiškai, nedeklaratyviai bendraujama. Ir užsimena, kad jis yra iš Palermo. Nu tai tada Florenciją teko palikti, taip sakoma, paraštėse su tuo visu spindesiu, nes parodoje kabėjo didžiulis gražus Pietro Novelli paveikslas iš Palermo, Pinakotekos, kabėjo Augustinų bažnyčioje originaliai gimęs jis tenai, nutapytas 1636 metais Pietro Novelli, nu tai čia toks, kaip būtų jau Sicilijos Karavadžas, labai labai garsus menininkas jų. Ir buvo, nu, be galo
nuostabus dalykas, ta ne tai, kad čia parodyti, jis buvo nematęs, bet nu, pirmiausiai, prie ko čia šventasis Kazimieras Palerme, normalus klausimas. Ir pasakojimas apie tai, kaip 1636 metais ne tik, kad nutapomas tas paveikslas, bet kodėl jis nutapomas, nes šventasis Kazimieras paskelbiamas Palermo miesto globėjo. Čia yra tikrai nu, toks egzotiškas, mažai kam žinomas faktas, bet kadangi yra leidiniai, yra labai gražių poetinių tekstų, tai pradedi cituoti, nu, visi pradeda lūšti iš juoko. Nu, pavyzdžiui, kaip Augustinas, toks, kuris yra toks, kaip sakytume, to meto vienuolis, kuratorius, toks, nu, sakytume, prodiuseris tos tos paskelbimo šventuoju, Palermo miesto šventuoju, globėjų temos, kaip jisai tą teisina, kaip jis tą aiškina. Nors šventasis Palermo miestas turi tiek nuostabių globėjų, šventoji Rozalija, šventoji Agota, šventoji Liucija ir vardina ten gal šešias, bet visos jos yra moteris. Ir kogi čia trūksta? Ogi trūksta karališko spindesio. Tai štai šiaurės ir ten dar pridedam apie tą šiaurę pasakojimų, koks tai karalaitis, kokia jo yra valia, ten atsispirti žodžiu su visokio metaforom, kad ten žodžiu ne tik tai kalbama apie jo gebėjimą ten sutramdyti temperamentą, kas matyt labai aktualu yra italams, kad kova su priešais mums, pavyzdžiui, šventasis Kazimieras visada yra su išorės priešais, be abejo yra globėjas, italas perverčia tą naratyvą, kad su vidiniais priešais, su karštu krauju. Tai tą pradedi kalbėti ir tiesiog nu, visi prie to paveikslo pradeda, nu, atranda tą savo istoriją ir toks užsikabinimas būna, kai tu girdi, kad žmogus iš to krašto matęs visą pasaulį, matęs prie, sakysime, nu, tokio gražaus, bet vis tiek jau ne Leonardo da Vinci, nu, bet tokio gražaus, gero paveikslo, bet negažin kokio ten neišpasakyto šedevro, atranda nu, tas sąsajas. Ir dar viskas baigėsi tuo, kad netgi kas jau buvo nenumatyta, nesuredaguota, nesuprotokoluota, čia pasisukėsi savo ten tuos, žodžiu, palydinčiuosius protokolo žmonės, aš noriu aplankyti Švento Kazimiero koplyčią. Tai vat ta tokia buvo, nu, tas tokia kaip ir sėkmė to apsilankimo ar to Švento Kazimiero parodos, tai man vėlgi ją atmenant, įžengiu jau jūsų tą pasiūlytą trečią skrynę, kuomet būtent istoriniai paveldo ir šiaip vat, meno dalykai tikrai kartais gali arba nuramdyti kažkokias tai aštrumus bangas, arba atidaryti tam tikras duris į kažkokią tai kultūrą, į kažkokį pokalbį, nors galbūt pradžiai gali būti ir kažkokie nu, sunkumai peržengti slenksti. Aš apie Šventą Kazimierą jaučiu, galėčiau čia jūsų kalbinti kokias tris laidas turbūt. Nes iš tiesų aš dar turėčiau ko klausti, bet kadangi aš žiūriu į mūsų laikrodį ir galvoju, kad vis dėlto dabar daug kam tikriausiai labai įdomu būtų išgirsti apie tai, ką jūs dabar dirbate. Tai yra tas jūsų diplomatinis darbas Vatikane, nes tai, na, iš tiesų toks labai įdomus, man atrodo, turėtų būti darbas. Ir juolab, kad beveik visi ambasadoriai, turbūt tik vieną aš radau suskaičiavus, na, gal dar Kazį Lozoraitį, jeigu skaičiuotumėm, tai turbūt būtų du, kurie buvo diplomatai, o šiaip tai yra žmonės net ne iš diplomatinės tarnybos. Būna mūsų atstovais prie Švento Sosto. Tai, žinot, aš mūsų pokalbį apie tai norėčiau pradėti pirmiausia nuo to, ar pasaulietis gali būti, ar būtinai turi būti tikinti žmogus, kad jis būtų paskirtas ambasadorium prie Švento Sosto. Jums teko sutikti tokių visiškų ateistų šitam postą iš kitų šalių? Taip, taip. Ateistų, nežinau, čia vis tiek dabar sunku įlysti žmogaus ir ne tais laikais gyvenam, kad vis tiek tai yra toks asmeninis reikalas, bet gal taip pažiūrėkim statistiškai atsakant į jūsų klausimą. Tai dabar Šventasis Sostas turi diplomatinius santykius su 184 valstybėm, plus dar Europos Sąjunga ir Maltos Ordinas. Tai reiškia 186. Tada iš tų 186 diplomatinių tų vat, atstovybių, diplomatinių santykių 91 yra reziduojanti. O kitos ten yra nereziduojančios, atvykstantis ir taip toliau. Tai dabar pastaraisiais metais nuo 23 metų atsidarė trys naujos atstovybės ir viena yra iš Omano sultonatas, Kazachstanas ir Vietnamas. Vietnamas yra ne visai ten ambasados lygio, nu, bet ofisas, šiek tiek taip. Tai šituo noriu jums pasakyti, kad netikintis, bet suvokime, kad yra nemažai ir tikrai
daug labai islamiškų kraštų. Ir tada jau čia tas, na, apie tikėjimą jau tai kiti dalykai. Tas matymas, kiek šventojo sosto atrodytų, nu kaip čia taip gali būti, bet vat matom, vien šitie skaičiai, jie rodo, kokia tai yra svarba, ar ne, koks yra noras ir troškimas turėti diplomatinius santykius. Ir tada, kad islamo, pavyzdžiui, kraštai, vat pastarieji, daugiau jų išvardinti, jie, nu, ambasadoriai dalyvauja liturginėse apeigose, kas yra jų netiek jų ir mažai. Tai čia aš kartais tikrai galvoju ir žiūrėdama į juos, nu, ar jiems sunku, ar nesunku. Kartais va šmėkšteli tokia mintis, žvelgiant į tuos, tikrai jie ir tradiciniais rūbais apsirengia ir taip toliau. Ir ne tik islamiški, galima ir įvairių kitų kraštų, budistiškų ir panašiai. Bet kalbant jau apie mūsų Lietuvos diplomatus, tai aš manau, kad valstybės vadovai atsirinkdami kandidatus, na, pirmiausia vis tiek žiūri tą diplomatinį kažkokį gebėjimą. Šventasis sostas tikrai yra labai svarbus Lietuvos istorijai. Turbūt dauguma Lietuvos mūsų klausančių žmonių, na, pamena, kad atėjus sovietiniai baisiai okupacijai buvo nemažai valstybių, kurios deklaravo, kad nepripažįstam sovietinės okupacijos, bet realiai, de facto, neuždarė atstovybių ir leido jiems veikti tik tai du taškai pasaulyje. Tai yra Vašingtonas ir Šventasis Sostas. Tai va šitas faktas, ypatingai žiūrint dabar ir diplomatų Lozoraičių metų šviesoje, jų darbas tiek Vašingtone, tiek Šventajame Soste, tai rodo, kad, na, tai buvo tiesiog, nu, kaip kažkokia, nu, viltis, tikėjimas, ne tik viltis, tiesiog normalus darbas, veikla, jų tam, nu, tokiomis neįmanomomis sąlygomis šaltojo karo metais puoselėti, skelbti apie Lietuvą, kuri neegzistavo Europos žemėlapyje. Tai gal tiesiog tas dalyvavimas liturgijoje, kas labai svarbu tikinčiam žmogui, nėra toks iššūkis, netgi ir nepraktikuojančiam ar netikinčiam diplomatui. Aš taip dabar vat garsiai ekspromptu nemyra mastau, nes čia jūsų labai geras klausimas, sakau, aš taip pradėjau daugiau apie tos kraštus, kurie visai nesu krikščionybė nesusiję, nes tai yra vis tiek dauguma tų privalomų mišių, kuomet, pavyzdžiui, na, žinoma, Kalėdos, Velykos, naujieji metai, bet yra ir daugiau jų atsiranda metų, liturginių metų jeigoje, na, kur tiesiog, jeigu tu neteisi, tai ant tavo kėdės ir bus Lituanija užrašyta ir tuščia, tai jau, nu, toks kaip ir sakykime, akibrokštas tam tikrą prasme šiukštu, tu privalai dalyvauti, tai tas dalyvavimas tose apeigose, tai vat turbūt ir tiems kitų religijų išpažinėjams ir nepraktikuojančiam žmonėm, nu vis tiek, aš manau, yra tas toks bendrystės potyris ir galimybė susitikti štai tokio aplinkoj, kažką netgi, nu, prieš mišęs po mišių gal kažką ir svarbaus aptarti, kažką susivadybinti, kažką pastrateguoti, tik žinoma, taip neformaliam tokiu būdu tikrai tas mėgsti žmogiškąją, tą tokią diskreciją, žmogiškėjam ryšiams labai geras momentas. O kita vertus, tai yra va, tos va mišios, kuomet privalu dalyvauti, yra visą laiką jau būna su popiežiumi. Ir popiežius į tai atsižvelgdamas į tos dienos šventės progą, be abejo, į ten ar tai kūrinyje, ar koks liturginis metas ar panašiai, vis tiek perduoda tą žinią, kuri lakoniškame, trumpame pamoksle, nes Pranciškus bent jau, pavyzdžiui, pasižymė tais trumpais pamokslais, yra labai koncentruota ir naudinga. Netgi, pavyzdžiui, rašant kokį nors vėliau raportą, keistai gal atrodytų, bet štai pamokslas gali praversti. Tai aš tiesiog nemanau, kad tai yra labai didelis iššūkis diplomatams dalyvauti mišiose, kurie yra nepraktikuojantis, netikintis ar kitų religijų. Žinot, aš galiu dabar prisipažinti, man teko būti tokiuose pietuose Vatikane, kur kai mes atėjom, popiežius kaip tik baiginėjo savo pietus. Tai čia aš tuom noriu pasakyti, kad man teko tokia laimė būti visai šalia šito popiežiaus. Kai pagalvoji, tai yra, na, toks pats mirtingasis kaip mes, bet vis tiek tai kažkoks ypatingas žmogus, nes tai yra, na, Vatikano valstybės galva. Tai kaip ir prie bet kokio prezidento pabūti yra, na, tikrai įvykis. Jūs matote popiežių, turbūt jau matėte ne kartą, nes tenka lydėti ir mūsų atvykusius aukštus pareigūnus, įvairius svečius.
Koks yra popiežius jūsų akimis? Kas tai per žmogus? Nes pasakysiu, mes tuo metu kodėl jį sutikom, nes jis kiekvieną sekmadienį ateina į tą valgyklą, kur jisai ten pats ir gyvena, su tais žmonėmis, kurie jam jį maitina, papietauti, pabūti su tais žmonėmis, kurie jį aptarnauja. Tai koks tai yra žmogus? Pirmiausia, tai norėčiau pasakyti, kad nėra, kad diplomatai, ambasadoriai labai dažnai mato popiežių. Praktiškai, kur toks tet-a-tet pasisutikimas ir pokalbis su šventuoju tėvu, tai yra kredencinių raštų įteikimo proga ir sveikinimo progą, nu, kur jau tikrai dviese esi ir gali pasikalbėti. O šiaip audencijų neturi? Yra kartą metuose, metų pradžioje, toks susitikimas su diplomatiniu korpusu sausio mėnesio pradžioje, kur popiežius pasako tokią savo kaip ir programinę kalbą, apžvelgia svarbiausius dalykus ir tada yra toks nu, trumpas rankos paspaudimas ir gali keliais žodžiais tai vat persimesti. Bet ką paminėjote iš delegacijų, taip, buvo labai spūdingas, labai šiltas, labai gražus Viktorijos Šmilytės Nilsen susitikimas su šventuoju tėvu, kur nu tada, kas esi ambasadorius, tai sėdi šalia, bet diskretiškai ir jie kalbasi. Aš tik tai galiu klausytis ir stebėti ir gaudyti, žodžiu, tą pačią temą, patį įvykį. Tai dėl ko labai tą prisimenu susitikimą su Viktorija Šmilytė Nilsen, nes tai buvo šventojo Zapato Kuncevičiaus metų proga įvykęs vizitas. Šventasis Juozapatas Kuncevičius, na gal jau dėl praėjusių metų tikiuosi, kad Lietuvos žmonės išgirdo šitą vardą ir tikrai nesigėdinkit, jeigu kas jo dar ir negirdėjot, man pačiai jis buvo, nu prieš kelis metus aš tik išmokau tą istoriją, bet pernai jis buvo dar labai aktualus dėl to brutalaus ir baisaus Rusijos karo prieš Ukrainą, kuris tebesitėse, o Šventasis Juozapatas jis yra ir lietuvis, ir ukrainietis, ir baltarusis, nu žodžiu, mūsų tas LDK ir tos 17 amžiaus visų šitų reformų ir perversmų, nu, jis yra kaip ikona, kaip tokia vėliavinė figūra. Tai nepamirškim gyvenęs Vilniuje ir padaręs bazilijonų reformą ir tas nu, žodžiu, nenukrypsiu Juozapatą Kuncevičių, bet tai yra be galo svarbu ir jis palaidotas Švento Petro bazilikoje, kur yra relikvijos, kur yra kapas, ten jau yra ir pamaldumo šaltinis, ar ne? Tai va, tai ten Juozapato Kuncevičiaus metai labai, labai tikrai šventėme, lietuviai ir ukrainiečiai darėme viską, kad išgirsto apie Juozapatą ir plus, žinoma, ne tas 300-400 metų senumo istorija, kiek per ją papasakoti, kas mums šiandien skaudu, kas vyksta, kas darosi, kodėl mums taip svarbus jo ir užtarimas ir tas istorija ir kaip pavyzdys, kad kažkaip viskas tikėkimės baigsis gerai. Tai štai, ir tas pokalbis buvo tikrai labai gražus ir padovanojo grafinį, tokį paprastą grafinį nežinomo raižytojo seniausią Juozapato Kuncevičiaus atvaizdą popiežiui Seimo pirmininkė. Ir be abejo, pagrindinė kalba buvo apie Ukrainą. Apie Ukrainą yra taip čia ta Juozapato Kuncevičiaus kankinystė tai temai padėjo tikrai. Tai popiežius jis yra, nu, bendravimo prasme be galo lengva bendrauti. Be galo lengva bendrauti, net sunku patikėti, kad žmogus, kuris tikrai, nu, yra ir amžyje ir kuris kartais per dieną turi 7 delegacijas, 6-7 delegacijas, tai aukščiausio lygio, išlaiko nu, tokį begalinį gyvybingumą ir tą tokį asmeninį nu, kažkokį fenomenalią atmintį. Pavyzdžiui, iš to trumpo susitikimo per diplomatų bendrą tą audienciją metų pradžioje, kuomet priejus gali pasakyti keletą frazių, kas tikrai svarbu Lietuvai, ar už ką padėkoti, ar kokią žinią perduoti. Tai aš, aišku, jau ten buvau susikaupus, pasiruošus, pasakiau tas kelias frazes, jis priėmė jas ir linksmai paklausė, o ar turite laiko tapyti? Tai reiškiasi, kad atsiminti tai, kas buvo prieš metus, kad kredencinių raštų teikimo proga, be abejo, CV ir viską jie ten turi ir supranta, bet nu, atsiminti tokį dalyką, kuris nu, tiesiog negali išsilieki išsižiojęs, kad iš visos va, štai šitų daugiau nei 100 diplomatų atsiminti va, tokią štai detalę. Tai tas yra lengva. Arba pavyzdžiui, kai tikrai tas kredencinių raštų teikimo momentas ir tu tam pokalbiui ruošiesi ir padeda Vatikano pareigūnams,
pareigūnai, vis tiek ir prieš tai buvę kolegos, ambasadoriai, lietuviai papasakoja, koks ten yra formatas, kaip viską, esi pasiruošęs, bet į sieną, nu, užima žadą, esi toks kaip spengiančioj kažkokiai kapsuliai, ten eini per tuos Vatikano rūmus, jau tą lemtingą susitikimą ir staiga likęs tet a tet, jau jauti, kad gerklė išdžiūvusi ir čia tą kalbą kažkaip reikia pradėti ir aš atsimenu, kaip popiežius taip klesteli į savo krėslą ir sako, nu bet man su koja jau daug geriau. Ir tas toksai paprastas dalykas, kuris tada, taip, žinokit, matosi ir mes tada pradedam jau kalbėti apie tuos dalykus, kuriuos aš pasiruošus ir kurie yra mano supratimu svarbus prieš šitą pirmąjį susitikimą išdėstyti. Aš tik tai dar ką noriu pasakyti, kad diplomato darbas yra taip labai įdomus, bet jis yra iš tikrųjų nu, reikalaujantis daug kantrybės ir tos kantrybės būtina semtis žiūrint į profesionalus, čia aš jau taip sau sakau, o profesionalai tai na, būtent yra tie pareigūnai, kurie taip tiek Lietuvoje turiu savo pavyzdžius mūsų diplomatinėje tarnyboje ir kurie tikrai, kaip man atėjusiai iš kito pasaulio, kelia irgi pasididžiavimą Lietuvą ir Lietuvos valstybę, tiek ten šventajame soste. Mėla ambasadorė, po šitų jūsų žodžių aš manau, kad labai aiškiai supratau, kodėl jūs nenorėjote šitoje laidoje kalbėti apie politiką, kuri bent jau Lietuvoje yra labai jautri tema. Bet vis tiek buvo labai įdomu jūsų klausytis, todėl noriu jums padėkoti, kad suradote šiek tiek laiko šitos viešnagės Lietuvoje metu ir užsukote į mano laidą. Dėkuoju ir visiems klausytojams, kurie šią valandą praleido su ambasadorė prie Šventojo Sosto ir Maltos ordino Sigita Maslauskaitė Mažylienė. Iki kitų kartų.